O dabar šiek tiek sunku su tais žodžiais, nelabai jų turiu, bet tikrai didelė patirtis, išėjau, pelniau 2 taškus, labai džiaugiuosi. Ar labai skiriasi tas debiutas su debiutu lyginant Lietuvos krepšinio lygoje? Nežinau, šiaip tai šitos abu kartus šiaip sunkiai prisiminsiu, nes išeini į tą aikštelį ir tiesiog emocijos užlėjęs ir nežinau, bet gan panašiai. Ar išėjusiai aikštelė buvo tas tikslas atsidaryti būtinai? Taip, norėjau atsidaryti. Vis tiek gali daugiau tų šansų nebebūti, tikiuosi bus ir taip norėjau atsidaryti. O tai čia jeigu tai visas tas, kaip tau visas sezonas, ar ne, su pagrindine komanda pradėjai treniruotis debiutai Lietuvos krepšinio lygoje, Eurolygoje, kiek čia viduje pagrindinės komandos gauni tų kasdienių pamokų ir kiek tai yra tau kaip jaunam krepšininkui svarbu? Tai gaunu labai daug, čia dirbu su profesionalais Eurolygos žaidėjais, tai jie man kiekvieną dieną patarinėja, aš gaunu daug pamokų iš jų, kaip ką daryti aikštelėje, tai labai džiugu.